Dabar Radio Centre. Geras rytas. Jep, tai lieka 20 minučių iki 9 valandos. Ir čia po visų tų smagių dalykų susijusių su kalėdomis dar vienas smagus dalykas, kurį vadinkime, na, penktadienio interviu arba ne penktadienio, tiesiog interviu, kurio galėjo ir nebūti arba kurio nebuvo. Prisimenu praėjusią savaitę, Šarūnas Jasikevičius buvo pakalbintas, tuomet aš sulaukiau skambučių įvairiausių. Klausykit, jaučia mane ir buvo, na, palaidoja, sako, viskas tau nebėr gyvenimo. Bet imkimės mes tokios situacijos ir supraskime, kad na, kartais mes užduodame klausimus vienus ar ne, bet atsakymus gauname visai kitus. Ir tokiu būdu mes išgauname tokią puikią, smagią situaciją, gerą nuotaiką greičiausiai. Ir, nu, kodėlgi ne, kodėlgi ne. Ir šiandien mūsų taikiklyje buvęs ministras pirmininkas, galime sakyti ir taip, Saulius Skvernelis. Tai imkim ir pakalbinkime jį ir nieko nelaukim. Iš tikrųjų, nu ką čia laukti, laikas gi spaudžia, pasikalbėkime su Saulium. Sveikas gyvas, gerbiamas Sauliau, malonu ir iš karto pirmas klausimas jums, iš tikrųjų, kaip tas penktadienis? Sveikinu visus sulaukus gražiausių metų švenčių. Tegul jos būna dosnios ir šiltos kiekvienam. Džiaugsmingų artėjančių šventų kalėdų ir laimingų naujųjų metų. Bet tai palaukit, Sauliau, nu šiandien, kaip mes matom, yra gruodžio 11 diena, kažkaip per anksti, bet tas pasakymas turbūt galioja geriau vėliau negu niekada. Yra ir kitų švenčių, Sauliau, pavyzdžiui, gimtadienis. Praėjusį šeštadienį Ramūnui Karbauskiui sukako 51, aš atsimenu. Sakykit, bona Sauliau, kaip prabėgo šventė, kaip jūs ten pasibuvot? Tai buvo kažkas nerealaus, įspūdingo ir fantastiško nepakartojamo. Žiauriai emocingai ir dabar, aišku, tenka save varžyti, tas irgi labai apsunkina, bet, na, aš esu tikrai labai emocingas. Jo, mes tikrai labai girdim ir tą nuotaikėlę, ir emocijas, ir muzikėlę. Nu, bet kažkaip, Sauliau, apie tai, apie tą gimtadienį niekas nieko nerašė, niekas nieko nekalbėjo. Kodėl tai buvo? Kodėl taip tyliai viskas praėjo? Nereikia daryti tokiuose renginiuose, atleiskit žurusišką žodį, tam tikros pakazuchos. 100% aš jūs palaikau. Žiūrėkit ir neatsiprašinėkit, nes aš manau, kad kiekviena kalba mus praturtina, ar ne? Ir beje, sakykit, kokią kalbą jūs kalbėjot su savo bičiuliais toje gimtadienio šventėje? Angliškai, prancūziškai, rusiškai, vokiškai ir visai kitaip. Tai kaip nori, taip ir yra, bet oficialiai kalba ir lietuvių kalba, jinai turi būti vartojama ar bus vartojama per oficialius susitikimus. Nu, žinokit, aukso žodžiai ne kitaip, bet nu kur tas oficialumas, dugi draugų būrys, ar ne, pirtis, karštis, vanta, raumeninga nugara, nu kur ten galime oficialiai. Pavyzdžiui, ką jūs sakėt to renginio arba gimtadienio metu vokiškai? Buvo kalba, buvo ten kažkokie pasakymai vokiečių, pavyzdžiui, kalba? Achtung, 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 Achtung. O, klausykit, labai fainai. O, tai sakykit, prancūziškai sakėt irgi kalbėjot, ar ne? Buvo kažkas tokio prancūziško? Achtung, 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 Achtung. Ne, nu, Sauliau, baikit, iš tikrųjų, čia ne prancūziškai, aš viską žinau ir jūs manęs neapgausit, bet klausykit, bala nematė, aš sakau jums, merci, einam toliau, dar liko anglų kalba, teisingai, jaučiu, irgi skėlėt kažkokį sveikinimą gražų, nu, tą jau tą tikrąją anglų kalbą. Buvo taip ar ne? I am pleased to note our very close cooperation with Japan's life sciences. The collaboration between Japan Agency for Medical Research and Development and the Lithuanian research institutions is particularly notable. Sauliau, žinokit, šakės, jau sakiau jums, bekalbant šakės, įspūdingai skamba. Super, gerbiu, klausykit, gerbiama Sauliau, aš jūsų nebetrukdau. Linkiu tai paprastai lietuviškai, ne angliškai, ne prancūziškai, lietuviškai, gero savaitgalio. Dabar, kaip suprantu, ir tų pareigų mažiau, laisvės daugiau, jau kaip ir galbūt nebekalbėkime, ne? Tai apie tai ir kalbėkime, kad jūs gaudotės, bent jau šitoj situacijoje. Nu. Labai džiugu yra, kad supratote, kur esate. Nu. Nors galbūt reikėtų ir to įstaigoje kai kam pabūti, dėl to, ką jūs padarėte. Taip? Nu, bet Sauliau, ne taip, iš tikrųjų nieko mes nepadarėm. Gimaloniai pakalbėjom, pabendravom. Klausykit, Sauliau, ačiū už laiką, linkiu jums gero poilsio ir gero savaitgalio. Ačiū jums ir iki susigirdėjimo, sėkmės jums gyvenime, kad viskas klotųsi gerai. Eteryje. Klausimas.